Tęsia mūsų Velykinio apsipirkimo kainų reidą. Šiandien balandžio 13, Velykų verbų sekmadienis. Čia mūsų diena yra Kropos ir dabar esame Maksimoj. Tiesą sakant, tokias lentynas mačiau COVID pradžioj ir kai prasidėjo karas Ukrainoje. Tai turbūt viso to kaltininkas yra šitas pasiūlymas, 40% nuolaida perkant 2 ir daugiau vienetų. Praktiškai viskas taip išnešiota, bet kažką galėsim gal pasižiūrėti. Taigi čia buvo pigiausi ryžiai, balti neplikyti Extraline ryžiai 800 gramų, 99 centai kaina, kilogramo kaina €24. Tai minus 40% perkant 2 ir daugiau vienetus. Plikyti Extraline ryžiai €19 už 800 gramų, kilogramo kaina €49. Pasiūlymas turbūt negali atsispirti, mafijos pasiūlymas, viskas praimta. Brendų liko nedaug, bet galim irgi pažiūrėti. Taigi Basmati skanėja ryžiai 800 gramų 299, kilogramo kaina 374. Čia panašu, kad bazinės kainos visų prekybininkų panašios, tai tik tai tie pasiūlymai nulėmė pas ką apsipirkti. Tai Tailando ryžiai skanėja €99 už 800 gramų, kilogramo kaina 249. Rudieji ryžiai 500 gramų pakelis skanėja €49, kilogramo kaina 298. Jasmin ryžiai ilgagrūdžiai 500 gramų €49, kilogramo kaina 298. Plikyti ryžiai skanėja 500 gramų €39, kilogramo kaina 278. Tai turbūt reikėtų gal pasiieškoti tokių mažesnių, nuošalesnių parduotuvių ir pasinaudoti šitą pasiūlymą. Kiek aš suprantu, šiandien turėtų būti liktai paskutinė diena, iki 13 dienos buvo liktai mūsų akcijų apžvalgoj. Ir pažiūrėkime galintos dar. Ilgagrūdžiai Jasmin ryžiai galinta 800 gramų 279, kilogramo kaina 349. Ir rudi ryžiai galinta 249, kilogramo kaina 311. Basmati galinta Royal ilgagrūdžiai ryžiai 449, kilogramo kaina, čia kilogramas yra 449. Turbūt tiek su ryžiais. Einam pažiūrėti grikių kropo. Taigi pigesnių grikių dar yra, keli pakeliai. 800 gramų €48, kilogramo kaina €85. Perkant, reiškia, būtų minus 40%, jeigu 2 vienetus pirktumėt. Grikių kropų galinta jau nebėra, 800 gramų, €2,79, kilogramo kaina 349. Ir turbūt, kad dar skanėja, grikių kropos skanėja 800 gramų, €2,89, kilogramo kaina 369, bet jų irgi jau nebėra. Ir dideliu populiarumu pasirodo naudojasi ir avižiniai dribsniai. Tai avižiniai dribsniai Extraline 400 gramų 38 centai, kilogramo kaina 25 centai. Ir avižiniai dribsniai skanėja 79 centų už 400 gramų, €98, taipogi prapirkti. Tai ką, visgi tokios akcijos masinis turi poveikį, rezultatą matom ir liko aplankyti tik tai Norfą. Ate.
Taip, teko sugrįžti, visai pamiršau padaryti aliejaus kainų apžvalgą, pamačius, kas dedasi kruopų lentynose, kai vaizdas panašus į pokavidinį, per kovidinį laikotarpį. Taigi čia taipogi vyksta ilgo galiojimo maisto prekių akcija, 40% nuolaida perkant 2 ir daugiau. Tai pigiausias aliejus Extra Line 1 litras €55 pasibaigė. Toliau Vilniaus aliejus, kurį mes žiūrėjome kitose parduotuvėse. Saulėgrąžų aliejus čia kainuoja 3,89 su ačiū kortelė €99. Taigi rapsų Extra Line čia kainuoja €59. Toliau Natūra saulėgrąžų aliejus 1 litras 3,99. Tai perkant antrą minus 40%. Obelio aliejus 3,69 litras 440. Ir kur čia mes dar matėme, rapsų aliejus Obelio 900 ml 3,69, 1 litras 4,10 €. Nu, turbūt pagrindinius mes aliejus apžvelgiam. Čia taipogi, kaip matot, yra praimta, natūros dar kažkiek yra kažkiek kabelių. Tai visgi va šita vat akcija, jinai yra pakankamai galinga. Tai ką, tiek tada iš Maksimos. Ate.